Sveiki, čia projekto Tvari Lietuva diskusija, lyčių lygybė ir stereotipai profesinėje erdvėje. Ar situacija Lietuvoje gerėja, o gal lygybės siekis tai yra deklaracija? Kurie mūsų skirtumai natūralūs, o kurie egzistuoja tik mūsų galvose? Apie tai ir diskutuosime šiandieną su lygių galimybių kontrolere Birutė Sabatauskaitė. Sveiki. Sveiki. Taip pat mūsų studijoje socialinės apsaugos ir darbo viceministras Vytautas Šilinskas. Sveiki. Psichologas vyrų projekto Gentis bendrai kūrėjas Antanas Grižas. Sveiki. Taip pat studijoje Vinted inžinerijos direktorė Aliona Sosunova. Sveiki. Ir Vilniaus universiteto karo istorikas daktaras Kęstutis Kilinskas. Sveiki, Kęstuti. Ponia Aliona, gal nuo jūsų pradėkim. Esat vienaragio Vinted inžinerijos direktorė. Taip. Akivaizdu, kad esat susidūrusi su stereotipais, ar ne? Taip, ir dar aš esu inžinerijos direktorė bei inžinerijos mokslo. Siaubas. Taip, aš studijavau politikos mokslus ir diplomatiją. Tai iš tiesų tų stereotipų esu sulaukusi nemažai per savo gyvenimą. Pradėkim nuo to, kad apskritai, ar gali žmogus nebaigęs IT mokslo vadovauti ir dirbti IT įmonėje. Tai jau pradėkim nuo to. Be viso to, ypač gal prieš 10 metų, dabar jau to daug mažiau, bet buvo ir dėl amžiaus, ir dėl lyties, ir ko tik nori. Bet manau, kad apskritai tech sektoriuje šita situacija yra nepalyginamai keičiasi ir jinai yra šiuo metu, jau paskutinis 5 metų, man neteko susidurti nei su vienu stereotipu, pasakymu ar juokeliu savo. Gerai, tuoj susidursit, tai jūs man tada paaiškinkit, prašau. Kaip jūs galite būti inžinerijos direktorė? Tai iš tiesų, techė aš dirbu virš 10 metų, tai vadovo darbas yra vadovauti ir būti geru vadovu. Valdyti procesus. Valdyti procesus. Ir atėjau aš į tech sektorių iš projektų valdymo ir iš Agile'o ir kitų frameworkų. Tai kiekvienas mes remiame savo stiprybėmis ir be abejo nėra taip, kad aš techė dabar jau po 10 metų nieko nesuprantu. Tai tikrai suprantu ir susikalbu ir galiu priimti sprendimus, bet taip nesu parašęs nei vienos kodo eilutės. Ir būtent tai ir sako apskritai apie tai visą moterų persikvalifikavimą, kad tu neprivalai būti baigęs techninių mokslų, jeigu tu nori ateiti ir atrasti save tech srityje, kad tikrai remanti savo stiprybėmis, savo kitomis patirtimis, kurios irgi yra vertos. Nes na, nebent atneša... nori programuoti, tikrai turi turėti tam kompetenciją. Bet jeigu, pavyzdžiui, turim labai nuostabių programuotojų moterų, kurios atėjusios iš medicinos srities, kurios atėjusios iš fizikos srities, iš panašių, reikalingas be abejo tikslusis mąstymas ir visos kitos analitinis mąstymas stiprybės, bet niekada nevėlu yra ant savo jau esamos patirties ir stiprybių pridėti dar naujas kompetencijas ir labai sėkmingai siekti karjeros kitoj srity. Ponė Sabatauskaitė, kaip mes apskritai atrodom, kokios čia yra tendencijos, kaip mes atrodom europinėme kontekste, kaip keičiasi situacija per pastarai kokį nors laikotarpį 5-10 metų? Tai Lietuva šiaip jau toj vadinamoji užimtumo srity Europos Sąjungoje yra viena iš pirmaujančių. Ką tai reiškia? Iš esmės, kad Lietuva pagal tai, kiek yra dirbančių vyrų ir moterų, pirmauja Europos Sąjungos šalyse. Tačiau, kai mes kalbam apie užimtumą arba darbą, yra dar vienas aspektas labai svarbus, tai piniginis aspektas, ar ne, kiek lygybės tai tame. Tai jeigu vienoje pusėje mes beveik patenkame vos ne į pirmą dešimtuką užimtumo srityje, tai kai kalbame apie piniginę užimtumo srityje, tai suprask darbo, vyrų ir moterų kiekis tų, kurie dirba. Kurie kiek, dirba, kiek turi kažkokį kitą užsiemimą. Vyrų ir moterų dirba. Taip, iš esmės Lietuvoje mes praktiškai vieni pirmaujančių šitoje srityje. Tačiau čia reikia turėti kelis aspektus galvoje, kad pandemija tam padarė ganėtinai neigiamą įtaką ir moterų iki šiol yra vis dar daugiau bedarbių negu vyrų, beveik 8000 daugiau negu vyrų bedarbių.
Kitas aspektas yra, ką aš ir minėjau, labai svarbus, tai piniginis aspektas. Tai mes vis dar turime atlyginimo atotrūkį pagal lytis. Tai bendrasis atotrūkis yra 11,1% ir taip jisai sumažėjęs. Netgi per metus 1% sumažėjo, tai čia tokie gal galima sakyti laimėjimai ir mes judame iš tikrųjų į priekį šitoje srityje. Tačiau jeigu mes imam atskirus sektorius, finansų sektorių, informacijos ir šių sektorius, juose atotrūkis siekia beveik 30%. Ir taip pat atotrūkis skirtingas yra versle ir taip pat viešojoje arba valstybės valdymo srityje. Na ir dar, jeigu pasižiūrėtume į lytis, bet taip giliau, tarkim, skirtumas tarp mamų ir tėčių tai atlyginimo, vat, ne? Kada jau įvedam papildomų dedamųjų, kaip moteris turinčios vaikų, va tada prasideda reikalai, ar ne? Na, tai čia labai dideli reikalai prasideda ir kaip mes sakome, žinot, feminizmo viena pirmųjų, tų antrųjų, tiksliau, bangų buvo kalbėti apskritai apie tai, kad išeiti iš virtuvės moterims. Tai dabar gaunasi taip, kad mes lyčių lygybės klausimais turim sugrįžti į virtuvę, čia perkeltinė prasme, nes darbas tai yra tas antra pamaina arba trečia pamaina, dar vadinamas emocinis darbas, tai yra apgalvoti kur kada kokį vaiką į kokį būrelį reikės suplanuoti, kada kokių giminių gimtadieniai, kada kas sirgs, kažką kada prižiūrėti, kas ką valgys, viskas kas sutvarkyti, ką sudėlioti dienotvarkę, kas ką rengsis, taip suplanuoti tokius dalykus, tai tas trečioji pamaina vadinamoji, tai šitoj vietoj moteris vis dar atlieka neproporcingai daug daugiau darbo ir mes galime svarstyti atskirai apie lyčių lygybės segmentus, bet dėja to negalime daryti, nes kai kalbame apie lyčių lygybę darbo rinkoje, tai va šita lyčių lygybės nebuvimas didelis namuose daro labai labai didelę įtaką ir darbo rinkai. Nes čia galima žiūrėti labai daugybę dalykų. Lietuvoje, pavyzdžiui, be galo trūksta vaiko priežiūros ankstyvame amžyje paslaugų ir iki 3 metų vaikus, jeigu nori kažkas surasti vietą darželiuose, paprastai šnekant, tai tik tais, kas 5-am vaikui yra vietos iš esmės darželiuose iki tokio amžiaus. Tai mes, kaip kalbame apie visokias įstatyminės priemonės, kurios skatina tą įsitraukimą, pavyzdžiui, tėčių arba lygiavertiškesnį pasidalymą tarp tėčių ir mamų, deja negalima apie tai kalbėti, bet to, kol paslaugos toliau nevystomos. Ir čia galim kalbėti apie darželių, tai yra vaiko priežiūros paslaugas, apie laikinasias vaiko priežiūros paslaugas, apie transporto vystymo paslaugas ir daugybę kitų elementų, apie kuriuos reikėtų kalbėti, kai norime užtikrinti geresnę lyčių lygybę darbe. Taip, faktai daugmaž aiškus, viceministrė, priežastis, ar moteris tiesiog renkasi socialinių darbų sritį. Kodėl susidaro tas atlyginimų skirtumas? Juk turbūt, kad organizacijos užimant tas pačias pareigas ir gaunant tas pačias atsakomybės, moka tuos pačius atlyginimus, ar ne? Lietuvoje neturėjom tikslaus tyrimo, bet The Economist buvo skelbė tyrimas, žiūrėjo Britanijoje, Didžiojoje Britanijoje, Vokietijoje ir dar šalyse kitose, būtent nuėjo į detalumą iki konkretaus darbo, konkrečių valandų ir konkrečių pareigybių. Tai čia reikia tirti, eiti įmonės ir tirti konkrečiai, žiūrėti pareigas ir tada skirtumą vis dar rado. Eiti įmonė, žiūri lygiai tas pačias atsakomybės. Žiūri įvairiausius priedus už viršvalandžius ir visa kita ir tada pamatai metų pabaigoje tikrą rezultatą. Ir jie tada rado, kad Britanijoje buvo skirtumas tik 0,8%, Vokietijoje buvo 3%, tai vis dėlto jisai buvo, kurio negalėjo paaiškinti, nes buvo tas pats darbas, tos pačios atsakomybės, bet tam tikras skirtumas išliko. Tai jis nėra toks didelis kaip 11%, kur Lietuvoje turim, bet jis išlieka, o tas 11 daugiausiai iš to ir sudaro, kad moteris renkasi dažniau mažiau apmokamas profesijos. Ar iš kitos pusės, nežinau, tos profesijos, kur moteris renkasi, yra mažiau apmokamos. Tai yra būtent švietimas, socialinė globa, slauga, sveikatos apsauga. Tai va šitos pagrindinės sritys, plus galime pridėti viešojo valdymo sektorių, valstybės tarnautojų, tai irgi didžioji dalis yra moteris, kur būtent renkasi moteris. Ir jūs sakot, renkasi, bet kodėl jos renkasi? Čia turbūt yra esminis klausimas. Kad renkasi, tai jau tą žinom. Bet kodėl jos renkasi būtent tas veiklos sritis, kurios tiesiog apmokamos mažiau? Mano spėjimas, neturiu pasakys kolegės, galbūt turi daugiau išvadų ar tyrimų. Viena iš priežasčių yra, kad
moteris vis dėlto yra labiau empatiškos dažniau. Skirtumai yra labai nedideli, bet per didelį kiekį žmonių sudaro skirtumas, kad labiau empatiškos ir nori bendrauti su žmonėm dažniau. Tai tie darbai, kur dirba tolimųjų reisų vairuotojais, ten, nežinau, programuotojais, kur to žmogiško kontakto nėra. Valgai traškučius, mini kilometrus, augini pilvą ir niekas tas nearzina. Jo, bet jeigu tu esi neturi tokio didelio poreikio bendrauti su žmonėmis ir socialinio poreikio, tau tas darbas tinka. Bet jeigu tu turi poreikį, tai natūralu, kad tu gal nori labiau mokytojų dirbti ar gydymo įstaigoje žmonėm padėti. Tai va čia gali būti tam tikras skirtumas. Čia, man atrodo, tai yra paprasta, labai trumpai. Tik tais, nu, mes mokome žmonės iš esmės nuo mažens ir labai net mokyklos iki šiol kartais tą darome nejusdami. Kas tai yra? Tai yra tas neatpažintas vadinamas bias arba mūsų neatpažintas tam tikras stereotipiškumas, kaip mes kasdienoje tiesiog kalbėdami, kokias kompetencijas skatiname su vaikais. Tai nuo kūdikystės vaikų gimus vienam labai dažnai sakom, o koks stiprus berniukas, ar ne pasiemė, nors vaikas, pavyzdžiui, verkia, arba neverk, taigi toks stiprus, gražus berniukas, toks neverk, protingas. Neverk, vyrai neverkia. Ir ne jų čia tą daro, nenorėdami tikrai kažkaip tai pažeminti, o mergaitė, o kokia graži, kokia švelni mergaitė vagimus. Tai tam mes perduodame, nejausdami kartais. Taip, neverk, nesielk kaip mergaitė. Čia galima stipresnių sugalvoti. Yra ir dalykų, kas yra sakoma. Bet grįžtant prie to profesijų rinkimo, Siprone Grįžai, jūs matot kažkokias esminės tų apsisprendimų priežastis. Gal tiesiog, tie darbai yra irgi yra tam tikri stereotipai. Tu tiesiog, jeigu suvoki savo ateitį, kad tau mažiau reikia rūpintis finansais, gal tu rinkiesi komfortabilų darbą, tiesiog kur rizikos mažiau. Man atrodo, prieš kalbant apie kažkokius prigimtinius skirtumus, renkantis darbą, svarbu vis tiek pabrėžti, kad ir kokie skirtumai egzistuotų, ar jie kultūriniai, ar jie biologiniai, vis tiek svarbu mums siekti lygių galimybių. Tai vis tiek yra svarbu. Bet kalbant apie skirtumus, manau, kame ir yra sudėtingumas, kad greičiausiai yra tiek kultūriniai, pavyzdžiui, tai, ką Birutė, tu sakai vat, apie tai, kaip mes auginam nuo mažens vaikus ir kaip mes pagal lytį į kitaip juos reaguojame, tikrai šitie dalykai egzistuoja ir mes kaip visuomenė per mažai dar kartais tai suprantam. Ir yra ir biologinių, irgi skirtumų, kurie, vat, kaip jūs minėjote, kad imant didžiulius vidurkius populiacijos, jie turi reikšmingą įtaką irgi. Istoriškai, ponė Kilinskai, ko gero mes dabar pirmą kartą apskritai diskutuojame istorijoje, diskutuojame apie tai, ar atsisakyti specialybių skirstimo į vyriškas ir moteriškas. To niekada turbūt nėra buvę. Ar yra? Nėra. Man atrodo, kad tiek, kiek man kaip istorikui stebint viešąją erdvę ir matant tai, kas čia ir šiandien buvo pasakyta, tai iš esmės, man atrodo, tokios pastangos sulyginti vyrų ir moterų galimybes, tiek verslo organizacijose, tiek galbūt ir viešajam sektoriui. Aišku, verslo organizacijose, man atrodo, tas procesas vyksta daug greičiau, daug aiškiau ir ta visuomenės dalis, kuri dirba verslo organizacijoje šitoje vietoje, turbūt yra pažengusi toliau nei likusioji. Na, kaip kuri? Visuomenės turbūt, dalis, turbūt taip. Bet, kaip kur? Labai priklauso. Nu taip, bet dabar jeigu grįžtant prie istorinių tam tikrų vaizdinių, tai gana man atrodo, kad vat šitas kalbėjimas ir tam tikri dalykai institucijos sukurtos, tai to tarpukario Lietuvoje nebuvo. Ir jeigu reaguojant čia į tai, kas buvo pasakyta, tai tarpukario Lietuvoje absoliuti dauguma moterų buvo auklėjamos pagal krikščioniškasias vertybės. Nu tai aišku, yra namų žydinio saugotoje, šeima, vaikų augintoje, globėja, auklėtoje. Čia iš dalies istorinė tradicija galėtų leisti paaiškinti specialybių pasirinkimą. Tai vis dėlto ta istorinė yra labai galinga ir ją pakeisti nebus taip lengva ir taip greitai turbūt nesikeis. Toliau kitas gal momentas, kuris irgi įkrito besvarstant. Aišku, kad mūsų ir visuomenė tiek tarpukarinė, tiek dabartinė yra labai skirtinga. Jeigu tarpukaryje gana daugelis naujų dalykų buvo, tarkim, kad ir sportas ar kiti reiškiniai, profesionalus darbas atsiranda ir taip toliau, tai dabar jau tas yra įprasta. Tai šitoje vietoje ta lyginti gana yra sudėtinga. Bet tokio bendro pasvarstymo, diskusijos, institucijų, pastangų, įvairių iniciatyvų yra neabejotinai daugiau. Na, tarpukario Lietuvoje, jeigu taip lyginant, tai tik tai laisvamanės moteris mėgino
atsisakyti, išeiti iš tų krikščioniškų normų ir galbūt labiau kairiųjų pažiūrų. Na, kairiųjų pažiūrų politinėms jėgoms visada buvo tam tikras kovos reikšmė yra svarbi tiek už įvairias teisės, prieš įvairius elitus ir taip toliau, kaip tam tikri gal protesto judėjimai. Tai vat sakyčiau... Pone Grįžai, kas būtų, jeigu viskas apsiverstų aukštyn kojomis ir mamutą namo parneštų moteris? Kaip tai keistų vyro elgesį ir savęs supratimą pasaulyje? Man čia yra klausimas apie santykius, apie romantinius santykius, apie šeimos santykius. Santykiuose vienas iš svarbių dalykų yra jausti, kad aš atnešu vertę į šitą santykį. Tada aš jaučiuosi saugiai, kad šitą santykį aš kuriu ir jis puoselėjo ir jisai toliau tęsis. Istoriškai vyrams ilgą laiką viena iš verčių, kurią jie atnešdavo, būdavo tas mamutas, būdavo tie finansai aprūpinimas. Kai tas keičiasi, vyrai priversti ieškoti kitų būdų, kokią jie vertę atneša. Ir daugeliui vyrų, deja, tai yra iššūkis, tai yra didelis psichologinis iššūkis, su kuriuo aš tikiu, kad galima susitvarkyti, yra pilna kitų būdų, kaip galima kurti vertę santykiuose ir šeimoje, bet tai yra sudėtinga. Ta reikia atsižvelgti, kad tai yra sudėtinga. Tai yra iššūkis vyrams svarbu kažkoks palaikymas tame. Aliona, taip pat, Aliona, jūsų kompanijoje Vinted, kuri, aišku, yra viena pažangiausių kompanijų Lietuvoje, atlyginimų skirtumas tarp vyrų ir moterų yra įspūdingas. 5000 eurų ir 3000 eurų. Jūs, aišku, tyrėte, aiškinotės, kodėl? Iš tiesų, labai paprasta, čia yra priežastis. 30% darbuotojų dirba IT srityje, kurioje tradiciškai visos rinkos mastu yra labai mažai moterų ir gerokai didesni atlyginimai už rinkos vidurkį, sakykime, tai, ką mes turim. Ir turim kitą kompanijos, labai didelį padalinį, kuris yra apie klientų aptarnavimą ir jame dominuoja moteris. Ir dėl to mes ir gauname tą tokį labai iškreiptą vaizdą, bet vat būtent mes tyrame per kiekvieną profesiją, per tą patį darbą, per tą patį valandų skaičių ir mes matome, kad tų skirtumų mes nebematome jau tuomet. Ir aš, pavyzdžiui, galiu ranką duoti savo nukirst, kad ar aš kaip moteris direktorė potencialiai galiu gauti mažiau pinigų, tikrai ne. Nes mes būsim vertinami pagal šitos. Bet yra kitas klausimas, vat, prie kurio mes grįžtam. Taip, nes vat, šiemet buvo džiaugsmas, visi plojom rankom, 71% daugiau moterų rinkosi tech studijas. Tai jūs, nu, vat, kaip jūs galvojat, kiek tas 71? Nuo 7 pakilo iki 15. Ne, nu dabar yra per visą Lietuvą 500, kurie įstojo. Aš taip, turiu menį apie procentą nuo visų studijuojančių. Taip, kad tai vis vien yra po 4 metų mes turėsim 500 moterų. Taip, bet tai yra vos 25% visų stojančių į techą ir vis dar tą patį skaičių turi mokyklą ir aš pradėjau čia juoktis, kad vat moteris, tu labiau kalbi. Tai yra priežastis, kodėl aš neįstojau, nes net nestojau į techą, nes mokykloje, aš esu iš mažo miesto, sakė, tu labai sociali, tu daug kalbi, tau patinka organizuoti dalykus, tu turi poreikį bendrauti su žmonėm. Kam tau ta matematika? Tu esi empatiška, nors aš dalyvaudavau matematikos, chemijos olimpiadose, aš laikiau valstybinius egzaminus, kuriuos išlaikiau ne ką blogiau už kitus, bet man sakė, ne, tau tikrai socialiniai mokslai. O aš neturėjau įsivaizdavimą, kad nori veikti, sakė, ką tu veiksi prie to kompiuterio. Ir va tas įsivaizdavimas, kad techė, jeigu tau nereikia bendrauti su žmonėm, jeigu tu dirbi prie kompiuterio, tai jau tada vat ta tech sritis. Ir tai prasėda mokyklose, darželiuose, namuose. Moteris vadovė, kokia dažniausiai moteris vadovė? Tokia. Kaip, nežinau, kaip Merkel, kaip Margaret Thatcher. Taip, mes turim. Kaip Grybauskaitė. Mes turime visus tokius pavyzdžius, kurios, kad tu, jeigu esi švelni... Čia tie vyrai sėdi prakaituotais delnais ir dreba, kol ateisi mano kabinetą. Taip, ir jeigu tu esi švelni, ten empatiška, tau patinka juoktis ir bendrauti ir būti draugiškai su žmonėm viešoje erdvėje ir visur kur, tai tu jau čia kokia tu čia vadovė, tu čia draugė būsi, o ne vadovė, tai netinka. Ir tada atsiranda visi tie stereotipai, dėl ko moteris tą techą nestoja. Ir tada vat, kažkodėl mes galim sakyti, kad jeigu tu esi labai empatiškas, gražiai bendrauji ir komunikuoji, eik į klientų aptarnavimą, nes tavo vat, ta empatija ir bendravimo įgūdžiai tau padės labai gerai aptarnauti klientus. Bet man jie padeda kaip vadovai departamento. Lygiai taip pat, kad mes tuos ir Harvard Business Review irgi jau padarė tyrimus, kad šiuo metu, kai mes turim tokius pokyčius globalizacinius, turim tiek perdegimų, apskritai turim naują
kartą, kuri turi visai kitokius poreikius, kad moterų tos dažniau statistiškai pasitaikančios kompetencijos tampa net svarbesnės ir kad apskritai, jeigu dabar imant grinai statistiką, moteris gali būti geresnės vadovės už vyrus. Viceministrė. Gali būti, bet matom statistiką, kad dar reikia pasitemti. Būtent stereotipų srity, vat, kur ir minėjo, kad vyras turi partemti mamutą, tai stereotipai keičiasi. 17 metais prieš 5 metus apie 30% lietuvių atsakydavo, kad taip, vyras privalo būti tas, kuris partempia mamutą. Šiai dienai 21 metais apie 1/5 atsako, apie 20%. Tai truputį keičiasi, bet vis dar 20% atsako, kad vyrai privalo partempti mamutą, 15%, kad moteris turi rūpintis vaikais ir jie tai sako stipriai ir užtikrintai. Didžioji dalis yra neapsisprendę, dalis nepritarė, bet yra stipriai. O vadovų srity, kur norėjau truputį padiskutuoti, šiaip viešajam sektoriui gal net yra su lyčių lygybė truputį geriau pas mus. Nes jeigu imtumėm net pavyzdys, nežinau, apie 30-70 yra santykis tiek Seime, tiek savivaldybių tarybose. Bet jeigu imsim didžiausių įmonių valdybas, tai santykis yra 20-80. Tai yra tik 20% yra moterų vadovių ir čia yra problema. Ir kaip tik tą kvotą nustato įstatymas, vadinasi, ji net nėra niekiek didesnė nei 1/5 valdybos narių, kas ir numatyta pagal įstatymą įmonių valdybose ir tarybose. Šiuo metu nėra šiaip jau reikalavimo jokio. Čia vis dar diskusijos, kurios tęsiasi daugybę metų Europos Sąjungos mastu. Ir nėra tokio reguliavimo. Nėra kol kas. Jisai ilgus metus vyko ir daug opozicijos jam išsakyta dėl to, kad labai daug mitų sukurta apie kvotų apskritai sistemą. Nes visi įsivaizduoja, kad kvotų sistema reiškia, kad visi dabar bus priversti vienu arba kitu atveju pasirinkti atseit mažiau kvalifikuotą kandidatą. Bet iš tikrųjų tai visiškai ne tai reiškia kvotų sistema. Kvotų sistema reikštų viso labo, kad jeigu yra kažkokie du kandidatai į vieną vietą ir tu lyčių nėra to lygiai verčio to pasiskirstimo, ar ten, kad ir kokia būtų sistema, 30%, 70% ar 40%, 60% ar 50-50%, reikalavimas, kad reikėtų rinktis iš dviejų vienodos kvalifikacijos žmonių, tada tik tais galima suteikti prioritetą kažkam vienam. Ir tokių kažkokių specialių laikinų reikalavimų mes jokioje srityje Lietuvoje neturim. Dėl to, kai žmonės klausia kartais ir lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos skambinasi konsultuotis, ar galime suteikti prioritetą, va, mums labai labai reikia mokytojo auklėtojo vyro arba ten darželio auklėtojo vyro, nes norime formuoti kažkokius lygiavertiškesnius pavyzdžius ir mes tikrai visi pripažįstame, kad reikėtų visose srityse to lygiavertiškesnio pasiskirstimo. Tai tokio šiuo metu tokios galimybės net nėra ir tokio prioriteto suteikimas būtų iš esmės diskriminacinis, nes nėra numatytos jokios išimtas. Pone Kilinskai, viena iš sričių, kur labiausiai turbūt sudėtinga pasiekti lyčių lygybę, tai yra kariuomenė. Ir kokia situacija yra dabar pasaulyje, kada pradėtos ir kokiose valstybėse moteris privalomai kviesti į karo tarnybą, tokių valstybių yra. Kaip ta situacija keičiasi pastaruoju metu. Ir dar vienas dalykas, kas labai įdomu, tai yra moteris mūšio lauke. Kaip keičiasi moterų galimybės būti mūšio lauke. Nes tarnauti kariuomenė yra viena, bet būti priešakinėse pozicijose tiesiog į mūšio lauke yra visai kas kita. Taip, tai čia labai geras ir taiklus klausimas. Iš esmės, jeigu imti procentaliai, tai NATO valstybėse grubiai tarnauja tarp 12-14% moterų. Tai bet čia, jeigu mes skaičiuotume pagal užimtumo kažkokį tai parametrą, ir tai va, turim... yra vakarų demokratijas vienijantis aljansas, suprask, na, jo, tikrai pažangiausios valstybės. Kiek sakė, 12? 12-14. 12-14. Nors galime imti radikalesnių pavyzdžių, pavyzdžiui, Izraelis, kuris čia daugelis žino, kad turi visuotinę šaukimą ir vyrams, ir moterims. Tai moterų pašauktų skaičių sudaro apie 30%, trečdalį maždaug. Bet dabar matot, reikia irgi, vat, ką jūs teisingai labai pastebėjote, reikia išskirti du dalykus. Užimama pozicija ir moteris mūšio lauke. Čia yra visiškai skirtingi dalykai. Ir jeigu mes imame absoliučią daugumą NATO valstybių, tai mes turime faktiškai moteris užimančias įvairias pagalbinės, vadinkime, svarbias, bet pagalbinės funkcijas. Tos, kurios yra šalia mūšio lauko. Logistika, tiekimas, nes sudėtingiausia, turbūt artilerija jau tiesiogiai dalyvauja kovos veiksmuose, bet
Jo, tai... be fizinio kontakto su priešu. Taip, tai čia absoliuti dauguma ir, pavyzdžiui, net ir pati demokratijos bastionas, Jungtinės Amerikos valstijos, iki 94 metų draudė moterims užimti vadovaujančias pareigas mūšio lauke, aiškindamas tai pirmiausia fizinėmis savybėmis, fiziniais tyrimais, kad reiškiasi moteris. Na, ginklą supraskite sveria tiek, kiek sveria, ir moteris dėl savo fizinių ribotumų to negali padaryti. Aišku, paskutiniu metu situacija stipriai keičiasi. Mes matome labai daug komunikacijos ir realių paskirimų, kur moteris yra paskiriamos tam bataliono vadomis, vado pozicijose matome, pilotuoja naikintuvus, dirba laivuose, vadovauja kariams, reiškia, absoliučiai pareigos mūšio laukas. Specialių operacijų pajėgose taip. Moteris ir taip toliau. Tai visi šitie dalykai jie randasi ir čia galima tikėtis, kad įvyks tam tikras pasikeitimas šitoje vietoje. Bet jeigu mėginant kalbėti apie mentalinius visuomenės pokyčius prie daug lėtesnio visuomenės greičio, tai čia aš tik tai labai paprastai pasakysiu. 19 amžiaus viduryje lietuvių sukilimai taip. Mes turime moteris, kuris persirengusios vyrais dalyvauja mūšio laukose. Ir dabar turime tik tai tokį mažą skaičių. Emilija Pliaterytė. Moteris pirmo pasaulinio karo laukose atsiranda per globos išraišką. Gailestingosios sesers įvaizdis, čia turbūt stereotipinis įvaizdis moters apskritai toje aplinkoje. Kare ar toje aplinkoje. Čia antrasis pasaulinis karas, gal ypatingai SSRS tą akceleruoja. Ir tą galima matyti labai daugelį dalykų. Nuo moterų uniformų su sijonais iki moterų su kelnėmis, kas visiškai rodo kitą emancipacijos lygmenį. Gerai, tai dabar tendencija, jūs jau pastebit, kad yra ir paskirimai vadovaujančios pareigos tose padaliniuose, kurie gali dalyvauti jau ir tiesiogiai mūšio lauke. Taip. Yra privalomas šaukimas kai kuriuose ne NATO valstybės. Ar NATO valstybės turi bent kur šaukimą? Taip, Norvegija. Norvegija šaukia, taip, Norvegija šaukia. Moteris, jeigu neklystu, nuo 2015 metų, bet čia irgi galima tokį įdomų momentą pasakyti, kad tarkime, netgi irgi iki šaukimo moteris nerodė didelio susidomėjimo karo tarnybą. Reiškia, čia yra jau šiek tiek kultūrinio, turbūt, tam tikro stereotipo ir vaizdinio įtaka. Bet šiandien dienai, ką reiktų užakcentuoti, kad faktiškai jokių kliučių, formalių kažkokių tai nėra likę. Kas kažkaip tai ribotų moterų reiškia, paskirimą ar į mūšio pozicijas, ar į vadovaujančias Lietuvoje pozicijas. Lietuvoje tokių formalių draudimų nėra. Tik nėra, tai, kad nebuvo. Moteris nėra kviečiamos, taip. Bet potencialiai moteris gali tapti kariuomenės vadė Lietuvoje. Taip, ir man, jeigu aš neklystu, yra bataliono vadė. Yra bataliono vado pozicija. Taip. Ir karo medicinos tarnybos vadovė Ramanausko Vanago anūkė. Taip, nu va. Daugiau nei 90, čia ponia Grįža, jum turbūt klausimas būtų, galės kiti papildyti, 90% mirštančių darbo vietoje yra vyrai. Kuo jūs tai aiškinat? Ar tai profesijos rizikingesnis? Ar tai yra elgesys neatsargus? Aišku, čia reiktų turbūt analizuoti daugybę dalykų, bet vis dėlto 90% žučių darbo vietos. Jo, nebejotinai vyrai daug pavojingesnius darbus dirba. Fiziškai pavojingesnius, tai aukštalipiai, šiukšliavežio vairuotojai, karas, statybininkai ir daug, daug visokių kitokių profesijų. Kaip ir visur kitur, čia turbūt yra miksas tiek kultūrinių, tiek biologinių veiksnių su tuo susijusiu. Jie yra sudėtingi ir, man atrodo, negalim taip labai paprastai redukuoti. Bet vienas labai konkretus socialinis veiksnys, kurį, manau, mes galim ir turėtume spręsti, tai kad vyrai turėtų geriau atstovauti savo interesus ir turėtų daugiau kalbėti apie tai, kad jie galbūt kai kur yra diskriminuojami ir jų darbo sauga yra neužtikrinama. Jie turi visų pirma patys eiti jeigu ir kalbėti apie tai. Jeigu tu vyras kietas, lipki tą kaminą, kam tau reikia tos apsaugos priemonių? Tu kietas vyras. Ką vyras? Tai va, ir čia jūs, nu ką jūs pašė apie tai, čia yra kultūrinės veiksnys ir vyrų atsakomybė yra su tuo kovoti patiems. Ne kažkas kitas už juos padarys.
pradžioje. Aš sakyčiau, kad dar šiaip apie darbų saugą reikia turėti omeny, irgi kultūrinis pokytis vyksta apskritai požiūrio į darbų saugą. Ta prasme, jeigu mes pasižiūrėtumėm prieš 20 metų, kai buvo traktuojama ten statybų ar ne priežiūroje, kokie reikalavimai buvo ir kaip žiūrima buvo per pirštus, kokia kontrolė buvo, tai aš nesutikčiau, kad tik vyram dėl to reikėtų kovoti. Iš esmės turėtų būti reikalavimai darbovietėms ir darbdaviams, kurie turėtų prižiūrėti, nes taip yra to ir kultūrinio aspekto, kad kai kurie numoja ranką tiesiog pačioje darbo vietoje į tam tikrus saugos reikalavimus, kurie egzistuoja. Nes aš čia trumpam tik tais, čia vat greitai kažką padarysiu, ar ne, ir gal nieko čia nenutiks. Aš pritariu, kad yra svarbu apskritai, reikia saugos tvarką visą prižiūrėti ir keisti, bet aš ką noriu akcentuoti, tai kad dėl ko iki šiol nebuvo čia reikšmingo pokyčio, dėl to, kad patys ten bedirbantys žmonės nekalba ir nekelia bangų dėl šito. Taip, bet čia mes kalbam apie darbo saugumą, tada apskritai išsaugojimo darbo saugumą ir mes turime tokias kelias Lietuvas šitoje srityje ir tą reikia pripažinti. Kalbėjom čia šiek tiek per laidą, ar ne, kai jeigu mes turime tam tikrus pasirinkimus didesniuose, pavyzdžiui, miestuose, tai ką mes matome iš skundų, kai žmonės konsultuojasi, pavyzdžiui, su mumis dėl diskriminacijos mažesnėse gyvenvietėse arba mažesniuose miesteliuose, kaimeliuose, tai skūstis dėl diskriminacijos žmonės dažniausiai nenori, jie tiesiog skambina konsultuotis dėl to, kad yra maksimaliai dvi darbo vietos, kur gali pereiti kai kur iš vis viena didesnė darbo vieta. Ir jeigu yra kažkoks nuvertinimas, ar tai vyro, ar moters dėl lyties, arba žmonių dėl kitų kažkokių tiesiog savybių, tu tiesiog esi įkalintas tame, ar tu turėsi kur išeiti. Tai tas yra dar labai didelį poveikį daro. Bet turbūt dar statistikos, kurios turim nepamiršti, kad vyrai savižudybėse, priklausomybėse ir visose emocinėse lygose gerokai pirmauja prieš moteris. Grįžkime prie to, ką pradėjo gerbiama Birutė kalbėti pradžioje. Ir vaiko priežiūros atostogos ar vaiko priežiūros laikotarpis, turbūt taip geriau jį vadinti. Viceministrė, kokių rezultatų tikimasi, kad bent jau tą įvedus tokį higieninį minimumą, privalomumą 2 mėnesiams keistis prižiūrint vaiką? Tai tikimės, kad tėčiai visų pirma lengviau jausis išeidami vaiko priežiūros atostų. Jeigu tarsi mes įstatymas juos įpareigoja ir jie paskatina. Neturi... Jie gali neiti, jie gali eiti, yra pasirinkimas, bet jeigu jie eis, jie iki faktiškai 2 mėnesių atlyginimo, ten yra iki lubų, galės gauti. Mes padinom kompensacijas, kitais metais planuojam, kad daugiau vaiko priežiūro išleisim apie 30 milijonų. Sodrai tai kainuos papildomai, bet mes matome naudą. Tame, kad tėčiai išeis, pamatys, ką tai reiškia. Visų pirma, patys užmėgs geresnį santykį su vaiku ir tai jiems yra svarbu. Visų antra, jiems bus mažesnis spaudimas, nes šiai dienai reikia pripažinti, vis dar yra, nors ir nedidelė dalis visuomenės, bet jie sako, kad nevyriškai yra vaikus prižiūrėti ir jais rūpintis, ar ne? Didžioji dalis, virš 50% žmonių atsakė, kad jie mano, kad tėvai turėtų įsitraukti ir jie palaiko, bet dar apie 10% vis dėlto sako, kad ne. Ir jeigu tie tarptų 10% yra vadovai, tai sudėtingai išeiti vaiko priežiūros atostogų. Tai kai bus įstatymas, bus paskata, manau, vadovai tikrai neprieštaraus ir supras, kodėl tėtis pasirenka bent 2 mėnesius praleisti su vaiku. Iš kitos pusės, tai ir santykius gerina, matome šalyse, kur tai jau yra padaryta, gerina santykius šeimoje. Nes tėtis tada supranta, ką tai reiškia būti su vaiku ir grįžęs neklausia. Tai ką ten mama veikia visą dieną. Jisai žino, ką veikia ir matė ir supranta. Ir tai yra būtent apie tai, va, ką minėjo apie indėlį šeimoje. Kad indėlis šeimoje gali būti nebūtinai per tai, kad parnešu pajamas, bet indėlis šeimoje gali būti per tai, kad mes kartu rūpiname šeimą, kad valgyti padarau, kad vaikais pasirūpinu. Vienas dalykas, aišku, tai, ką jūs kalbate, tas psichologinių santykių šeimoje momentas, taip, tas yra labai svarbu, bet kalbant apie atlyginimų skirtumą, ponė Sabatauskaitė, tai atsiranda lygiai toks pats faktorius. Aha, turi vaikų niekšelį, reiškia, jie irgi sirgs. Ne vien motina prižiūrės, bet galbūt ir tu prižiūrėsi. Tai ta rizikos faktoriumi, kuris vadinasi vaikai, tada jau darbdavys galima dalintis, ar ne? Žinot, net kalbant apie tech sektorių ir lubas. Taip. Na, tai įsivaizduokit, mes sakom, turim moterį, kuri dirba ne tech sektoriuje ir vyras, kuris turi tech sektoriuje.
vyrui tech sektoriui išeiti vadovui ten ar vyresniajam, sakykim, programuotojui gali reikšti 3 kartus mažesnį atlyginimą namo parnešti. Ir jeigu, pavyzdžiui, moteris dirba ir uždirba mažesnės pajamas, jie turi įsipareigojimų, tai tampa toks ir labai praktinis dalykas, kuriam reikia ruoštis. Taip, čia yra tėvystės motinystės išmokų lubų klausimas, kuris Lietuvoje vis dar neskatina pačias didžiausias pajamas gaunančių žmonių rinktis tėvystę motinystę, nes tiesiog yra išmokų lubos. Bet apie tai kalbama nuo pat išmokų pradžios, turbūt, kai atsirado išmokas ir kalbama apie jų lubas, ar ne, viceministrė? Taip, ir problema yra kame, tai biudžetas yra kiek surinkam, tiek išleidžiam. Ir kuomet yra didinamos kažkokios išmokos, visi paprastai žiūri į mažiausias pajamas gaunančius asmenis. Nes jų daugiau. Kaip jiem, ir žiūri, kaip jiem padėti. Vis dėlto silpniausiam asmenim visų pirma reikia padėti. O reikia pripažinti, kad tuomet lubos šiaip jau gaunasi tokiu būdu, kad tie stipresni žmonės, jie prisideda daugiau, negu kad jie gauna atgal iš soc draudimo. Mano gal mintis buvo ta, kad tai irgi nepadeda moterims siekti karjeros ir likti namuose ilgesnį laiką, kad, pavyzdžiui, tėtis išeitų, nes, sakykime, iš tos emocinės pusės turim labai daug tėčių, kurie gali būti pasiruošę išeiti metam laiko ir išleisti, nes būtent supranta, kaip svarbu yra. Bet tada atsiriamama į tuos finansinius, kad labai daug tų sprendimų, turint tą atlyginimų skirtumą visoje Lietuvoje, dažnai priemama tiesiog net ne dėl to, ar tu geras tėtis ar blogas, bet su paprasta matematika. Labai geras momentas, viceministrė, iš tiesų dabartinė išmokų sistema to prarasto atlyginimo kompensavimo, kol tu esi vaiko priežiūros laikotarpyje, tarsi skatina vaiką prižiūrėti tą, kuris mažiau uždirba. Ar ne? Taip. Ir tai yra, kaip besuksi, kad ir tie 2 mėnesiai atsiranda rekomenduojamai privalomi ar paskatinamieji, bet pati sistema veikia taip, kad matant moterų ir vyrų atlyginimų skirtumą, jis skatina eiti moteris vaiko priežiūros atostogų. Teisingai? Nu, taip matematiškai gaunasi. Kiekvieno šeimoje matyti šeimą planuodama, kuris prisims vaiko priežiūros, sakykim, šitą atsakomybę, tai irgi dalinasi. Tai, tarkim, vienintelė šitos problemos sprendimo būdas yra kelti išmokų kartelę maksimaliai aukštai, tarkim, ten iki 5 ar 7 tūkstančių eurų, kad aukščiausias pajamas gaunantis vyrai ar moteris galėtų turėti norą eiti prižiūrėti vaiką. Teisingai? Įmanoma, bet tam tada reikėtų ir didinti įmokas. O tai, manau, kad šiandien neįmanau. Tai... Bet čia ne vienintelės priežas, iš tikrųjų, tik tais ne tik išmokų dydis yra svarbus, iš tikrųjų, užtikrinant tą lygybę, pasimant vaiko priežiūros atostogas. Šiaip labai didelę reikšmę turi apskritai kontekstas, tas kultūrinis kontekstas. Kas yra svarbiau? Gal yra kokie nors tyrimai? Manau, kad Lietuvoje jų turbūt nėra, bet kitose valstybėse nėra, jie turbūt daryti. Bet yra gilinamasi ir labai didelę reikšmę turi, kiek vadovai, pavyzdžiui, pasiima tam tikrose įstaigose, kokį pavyzdį rodo. Precedentas pačioje organizacijoje, kokia kultūra. Kad tikrai patys vadovai rinktųsi ir vaiką prižiūrėti, kad kiti tada irgi eina. Ir tą mes matėme, ar ne, Švedija pailiui ėjo link to klausimo, kol iš esmės tikrai tapo beveik tikrai normaliu reiškiniu, ar ne, dalintis vaiko priežiūrą. Tik tai kalbėjimas tai, kad Švedijoje apie... turbūt dažniau vyrai ima 2 pusmetį. Ir kalbėjimas apskritai apie vaikų priežiūrą ne tik kaip pareigą, bet ir teisę. Tai mes visą laiką kalbam, kad čia yra pareigos pasidalėjimas. Bet iš esmės mes kalbam apie ryšio su vaiku, apie galimybę kurtis ryšį su vaiku. Tai čia lygiai taip pat vyrai netenka to savo galimybės užmegzti to ryšio su vaiku, o vaikas netenka galimybės turėti tą ryšį kažkokį lygiavertį ir augdamas jį iš naujo sukurti ankstyvame amžyje, jo labai nesukūrus, yra sudėtinga, labai sudėtinga iš esmės lygiavertį sukurti ryšį. Be to yra labai svarbu darbdavių nusiteikimas, taip pat kokios yra sąlygos išėjus žmogui, kaip yra palaikomas ryšys ar nepalaikomas su žmogumi išėjus vaiko priežiūros atostogų, grįžus, kokios yra sąlygos sudaromas derinti darbą ir šeimą. Ir dabar, kai imame sektoriai skirstant, tai tam tikruose sektoriuose vyrai, kuriuose dirbas, lyg yra lankstesnės darbo sąlygos, jau pagal tyrimus, nevardinsiu visų duomenų, bet tų
na, taip jau rodo gyvenimas, kad tų lankstesnių sąlygų dažniau moterims reikia, o jos, kuriuose sektoriuose dirba, tų lankstesnių sąlygų yra mažiau. Ir mes, aišku, ką aš jau prieš tai minėjau, paslaugų labai didžiulis trūkumas. Na ir žinoma, visas vis tiek mūsų lūkestis, kad moteriai lyg savaime natūralu mokėti, žinoti, kaip tą daryti ir lyg tai irgi nereikia mokytis. O vyrams vat, kažkas tai čia yra sudėtingo, ar tai jeigu moteris irgi tai daro, tai mes kažkaip irgi suniveliuojam, kad lyg tai čia nėra nieko vertinamo labai, ne, nieko sudėtingo, nieko čia labai nepasiekia. O jeigu vyrai vat, jau pasiima vaiko priežas, tos, tai mes irgi linkia ten išaukštinti ar neišdidinti, kad vat, kokį žygdarbį padarė. Taip, pati klausimo esmė, ką ir Aliona sako, ar tu padedi taip, savo žmonai auginti kad... vaiką, suprask tavo teisę padėti, bet jau auginti vaiką, tai socialinį jau tikrai. Socialinį eksperimentą padarykit, vat paimkit degalinę, vaikui nueina moteris keisti vaistiklių, nulis reakcijos ir vyras eina vaikui keisti vaistiklių, o dievai beveik aplodismentai. Arba jeigu vyras važiuoja su vaikais keliais žymė, tai čia atrodo kaip nacionalinis herojus, supermenas. Gerai, bet vienas svarbus momentas, ką jūs pradėjote, Birutė, ir galime tą pratęsti, apie tam tikrą uždarą ratą. Jeigu tėvai neina vaiko priežiūros atostogų, vyrai neina vaiko priežiūros atostogų, jie po metų ar dviejų akivaizdu turi silpnesnį ryšį su tuo vaiku. Ir užsisuka didžiausias ratas, kad vaikui sergant automatiškai eis mama, nes jį geriau pažįsta dar nuo vaiko priežiūros atostogų. Ir iš esmės, nesutvarkius pačios pradžios, neįmanoma kalbėti apie kažkokius tolimesnius dalykus. Kaip jūs manot, pane Vyžiai? O tikrai įmanoma kalbėti, nes norėtų nurašyti tėčių, kurie ten, tarkime, praleido tas pirmus du metus dirbdami vaiko gyvenimo metus. Bet formuojasi įgūdžiai, būti, prižiūrėti, slaugyti, jeigu serga. Ir tai... ne tik tai formuojasi prieraišumas su vaiku, kas yra be galo svarbu vaikui augant. Ir daugelis mūsų, iš tikrųjų visa visuomenė, augome su per mažu prieraišumu su savo tėčiu. Čia apskritai visuotinai yra vakaruose. Ir tas turi pasekmes. Moksliniai tyrimai rodo, kad vaikai, kurie turėjo saugų prieraišumą tiek su mama, tiek su tėvu, jie aišku auga pagal įvairius psichologinius ir socialinius parametrus sėkmingiau. Ir iš kitos pusės, pavyzdžiui, įvairiose vakarų šalyse apie 80% nuteistųjų, kurio absoliuti dauguma yra vyrai beje, apie 80% nuteistųjų, jie neturėjo ryšio su tėvu. Tai ir yra įvairių kitų statistinių duomenų, kad tėvo įtaka yra labai reikšminga. Ir tėvo, paprastai tėčiai auklėja šiek tiek kitaip negu mamos. Ir tas kitoks auklėjimas, jisai praturtina vaiką ir vaiko tokio, nežinau, socialinių įgūdžių asortimentą augant. Tai tikrai, kuo anksčiau tėčiai įsitrauks į vaiko auginimą, tuo geriau visiems. Mūsų laikas beveik baigėsi, metas rezumuoti. Birutė, pradėkime nuo jūsų. Trys svarbiausi dalykai, kalbant apie diskriminaciją darbe dėl lyties ir atlyginimų skirtumą dėl lyties. Ką reikėtų pirmiausia spręsti? Tai pirmiausia reikėtų didesnių tyrimų ir įsigilinimo. Antra, suvokti, kur gyvena problema. Kur giliau suvokti, ne tik tais pagal kažkokius bazinius skaičius, tai tam skirti prioritetinį dėmesį. Čia reikia ir valstybės politikos labai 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 aiškių priemonių keliems dešimtmečiams arba keliems arba bent dešimtmečiui į priekį, ką mes norime pasiekti. Nes Lietuva lyčių lygybėje šiek tiek gerėja situacija, bet jinai absoliučiai nestabili, nes jinai gerėja galios srityje. Tai tam turi didžiulę įtaką vyriausybės, pavyzdžiui, pasikeitimas, pasikeis vyriausybė, jeigu nebus to lygiavertiškumo tokio paties, mes vėl krisime lyčių lygybę žemyn. Vėl ateis žemyn. Vyriausybė, kur mes moteris mylim, bet reikia ir dirbti. Taip, bet, taip ir gali būti visaip, ar ne? Taip. Tai ta yra labai svarbu turėti labai aiškius tikslus, kaip mes skatiname tą. Ir aišku, ir čia ne tik tais darbe, kaip aš ir minėjau, kitose srityse, tiek sveikatos srityje, nes čia mes laimime visi.
iš esmės ten, kur yra lyčių lygybės daugiau visuomenė, ten yra laimingesnė visuomenė ir tą tyrimai rodo ir ekonomiškai tuo pačiu labiau besivystanti visuomenė. Tai mes iš to laimime visi ir mes turime kuo daugiau kalbėti, kad lyčių lygybėje laimė tiek moteris, tiek vyrai, nes šiuo metu pralaimime visi, tik tais truputį esame užstrigę įrodinėjime. Tyrimai ir švietimas, jūs sakote, du dalykai. Tyrimai, švietimas ir aiškus tikslai. Viceministrė. Aš manau, kad svarbiausia mums būtų visiems suprasti, kad lygios galimybės tai nėra lygus rezultatas, bet tai yra lygios galimybės visiems. Ir tai yra lygios galimybės ir vyrams kartu rūpintis vaikais ir prisimti tas atsakomybės, jeigu jie nori. Ir čia mes matome galimybę, sakyčiau, ne tik moterims naudą, bet ir vyrams, todėl kad vat nesenai žiūrėjau statistiką, šalyse, kur lyčių lygybės indeksas yra aukštas, vyrų ir moterų gyvenimo trukmė skiriasi apie 3 metus. Lietuvoje šitas skirtumas yra apie 10 metų, nes pas mus vyriška būt, tai nesiskūst, aš esu sveikas, viskas gerai, lipt be šalmo, neprisirišus ir visa kita. Tai turėdami mes didesnės lyčių galimybės, tai mes matysime, kad vyrai irgi patys savimi labiau rūpinsis kitais ir irgi laimės. Ir čia pokytis iš valdžios, tai gali būti kažkokia paskata. Va turime paskatą, kad eitų vaiko priežiūros atostogų. Keičiame darbo kodekso reikalavimus, kad daugiau lankstesnių darbo sąlygų būtų tiek vyrams, tiek moterims prižiūrėti vaikus. Bet tai toks, suprantat, yra truputį pastumimas į tą pusę. Turime keistis mes patys, turime keistis savo šeimose, rodyti pavyzdį savo vaikams. Ir lubos. Investuotojų forumas jau 10 metų jums tą sako, ponė Grįžai. Visiškai pritariu kolegams, labai svarbu toliau siekti lygių galimybių. Kadangi aš dirbu vyrų emocinės sveikatos srity, tai aš tą gal ir noriu akcentuoti, kad vyrams svarbu ir toliau rūpintis savo interesais, emociniais interesais, emociniam teisėm ir emocinė sveikata ir labiau atstovauti savo poreikius viešai. Šitam lyčių galimybių diskurse vis dar trūksta dažnai vyrų balso. Aliona? Aš vis gal būčiau pavyzdžius, nes iki Vintedo man atrodo normalu, kad aš kaip mama turiu likti namie, susirgančių vaikų, eiti motinystės atostogų. Per paskutinius 3 metus aš mačiau kelis vyrus, kurie išėjo metams. Ir jie buvo vyresnieji programuotojai, inžinieriai. Aš matau savo vadovą, kas man kartais savaitę su 2 dukrom ant rankų mūsų susitikimo metu, kur mes sėdim direktorių komandą, ir jis išeina sirgti ir prižiūrėti, sakykim, dukrų. Ir kai tu iš tikrųjų matai tą pavyzdį, aš pažįstu žmogų vėlgi iš viešojo sektoriaus, kuris 2 kartus išėjo tėvystės priežiūrės atostogų. Ir dabar man tai atrodo normalu. Man taip atsirado lūkestis, kad šeimoje reikia dalintis, nes aš matau daug pavyzdžių ir aš manau, kuo daugiau pavyzdžių mes turėsim, tuo didesnė norma tai taps. Ponia Kilinskai. Viskas čia jau turbūt buvo pasakyta, bet man atrodo edukacija ir kultūra yra pats svarbiausias dalykas. Tada nebus nei tos paskatos tiek svarbios, nei besikeičiančios valdžios įtakos tos dalykus. Tai čia pats fundamentaliausias dalykas – kultūra ir edukacija. Ačiū šios diskusijos dalyviams. Tai buvo projekto Tvari Lietuva diskusija. Pasimatysime kitose. Ačiū žiūrėjusiems. Iki.